фазона, его фазон. Vienas, trečio monitorių nuimta, iš jos pirmo. Vienas, laukia labai lauk. Vienas, du, vienas, du. O, yra, vienas, du, dar mažu šiuo mažu. Į viršų nenešk, čia tu mane. Ant saulės, ne? Vienas, du, vienas, vienas, gerai. Taip. Vau, vau. RDS medaus. 11 pas vedas kažkokiai. 1, 2, 1, 2, 1. Grant. Karočiui, visiškas rakas, kaip žino, kaip šiam bus. Ar karočiui... Toga meluoja, aš nepripažįstu. Pavarysim ar nepavarysim, bet raketą pakils. Gerai. Brangus susirinkę visi, visi į šitą sceną. Tai yra į šitą šventę. Išeinam, viskas.